O šiaip patelė vaikus, kai atsivedai, iškasa urvą tokį negilų, taip iki poros metrų, pusantro metro. Ten ertmėje tokia apvali būna, lizdas suneštas. Vaikus atsiveda, jinai išlenda į tą urvą, užkasa visiškai. Užkasa tą urvą taip, kad net neįtarsi, kad ten urvas yra. Ir kad vaikai vidui? Ir kad vaikai vidui, dar net žolėm apmėto, žolėm. Nu, iš vis matosi, kad rypta, bet kas ten nieko, tuščia. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Sigitas. 60-ties, buvęs kariškis. Dabar sausumos pajėgų atsargos kapitonas. Turi daug draugų. Mėgsta su jais bendrauti. Tačiau įdomiausioje pokalbio vietoje ir vėl sugedo kompiuteris. Nebe pirmas. Sigitai, na ne kol tu sugedusiu kompiuteriu. Greičiau neškiai visi gps.lt. Ten remontuoja stacionarius ir nešiojamus kompiuterius. Taip pat foto ir video technika. Bet to superka su defektais ar neveikiančius nešiojamus kompiuterius. Parduoda visų modelių navigacinės sistemas ir kompiuterinę techniką. Stoties 8, Šiauliuose. Sveiki, gyvėterija, laida Žalieji namai. Šioje laidoje pabaigsiu pasakoti apie laisvai Vytauto Kuosio sodyboje gyvenančius triušius. Antroje šios laidos dalyje prisiminsime prieš 5 metus taip pat Vytauto Kuosio sodyboje filmuotus įnamius. Na, bet viskas nuo pradžių. Pasirodo, kad Vytauto triušiai patys norėjo į laisvę. Iš čia buvo pradžia. Jie nekasdavo urvų prie aptvaro. Pakraščių, tai nelysdavo lauk, paskui žiūriu iš kasę. Vieną kartą akmenį užridenau, nebekasi. A, paskui galvoju, eikit, tą akmenį ištraukiau ir... Tai žodžiu, čia išėjo pirmieji, iš čia. Jo, čia iš čia pradžia visa buvo iš čia. Bet jie į tą aptvarą grįžta. Čia maturvų yra tokių labai rimtų, šiaip... Ir čia toks matau įdomus urvelis. Gylis, kokį man teko matyti, jau tą jau tikrą gylį, kokį jie iškasa, tai iškasa iki pusantro metro į žemę. Pusantro metro, jeigu žemė smėlė, tai yra labai giliai eina. Ir mes buvom atkasę vienu žodžiu, netyčia visai atkasėm, tai buvo pusantro metro gylį urvas. O šiaip patelė vaikus, kai atsivedai, iškasa urvą tokį negilų, taip iki poros metrų, pusantro metro. Ten ertmėje tokia apvali būna, lizdas suneštas. Vaikus atsiveda, jinai išlenda į tą urvą, užkasa visiškai. Užkasa tą urvą taip, kad net neįtarsi, kad ten urvas yra. Ir kad vaikai vidui? Ir kad vaikai vidui, dar net žolėm apmėto, žolėm. Nu, iš vis matosi, kad rypta, bet kas ten nieko, tuščia. Ateina laikas vaikus maitinti, vėl atsikasa, įlenda ten, vaikus pamaitina, išlindo, vėl užkasa. Bet degonės visko vaikam užtenka? Pasirodo, užtenka. Ir ten prie namelio buvo, aš buvau įlūžęs į tą koją pradėlįsti į žemę. Žiūriu, ertmė triušiukai 5, bet tokio jau didelį jau su plaukais, nu tai čia visi ir užaugo jie paskui. Uždengiau su šiferio lapu tą vietą, kad nu nebeužkasi jau ten viskas jau. Ir jau taip vaikai tie, paskui jau, kada jau jie dideli, jau pradeda lysti lauk, jau palieka neužkasta taip pilnai, bet su plyšiuku tokiu nedideliu, kad tas vaikas išlenda. Bet jeigu koks pavojus ar kas, tai žaibiškai, tik fit, iš kart jie sulenda atgal į urvą. Ta laisvė jie perpranta labai greit ir priešus irgi. Jau kokie nors pavojaus signalai, triušis, saugia triušiai su kojom į žemę trenkia ir ta vibracija, matyt, labai toli eina. Tai jie tučto jau pajaučia, kad kažkas ne taip reikia slėptis. Nu ir slėpiasi tada į visas pusės, kur galėdami. Tarkim, kad ir pešasi, kad ir gyvena, na, kaip šeiminišką gyvenimą, bet pavojų turbūt reaguoja bendrai visi. Į pavojų reaguoja visi bendrai, visi. Čia yra buvę, kad poli vanagas vištas gaudyti.
čia tų triušių buvo ant tos krūvos prisėdė jau daug, tai kūliais visi nubildėjo žemyn ir tučto jau dingo visi urvus. Nesvarbu, kad vanagas buvo, kad ne koks kitoks plėšūnas, bet pavojus yra pavojus. Nėra čia ko bereikalo, taip sakant, rizikuoti. Šieną jisai valgo, ten juodųjų serbentų krūmas, tai jau tos juodosių serbentus irgi jie šią žiemą gerokai apkarpė. O juodoje serbento niekas neėda, niekas iš vis. O triušis jėda, o ten agrastas yra, va, juodas triušis jau agrasta, dailina. Bus gražiai apkarpytas pavasai, nereikės nei žirklių, nei nei. Bet vieni drąsesni, kiti baikštesni. Nu, čia mat jau yra daug tų gimusių laisvėj, tai tie gimę laisvėj yra atsargesni gerokai. Tie, kur iš narvų kažkada iš volierų išėjo dar tokie, nėra tokie atsargus, o tie tai jau. O čia, tas tie urvai labai senai gyvenami yra. Šičia va, iš tų urvų labai daug jauniklių yra išėję. Čia išeidavo į tos avietynus, o ten ausis kyšo vienas. Į tos avietynus išeidavo. Tai užaugo visi čia va, iš tų, iš paskutinės vados, man rodos, tas geltonas ir yra. Laukinukas. Laukinukas, jau grinai tas laukinukas yra. Na, jau į urvą įlindo. Ne, dar. Ai, ten nulėkė, nu, o čia... Čia tokių geltonų, tai buvo daug išeidavo čia. Nu, Lietuvos ryžasis. Jo. Ir va, juk tas kadagys neskanus yra, neužkabinamas. Va dabar, va, žiūrėk čia. O. Iš tos pusės labai gerai matosi. Va. Aha. Kai tik sniego atsirado. Nu, žievėtas. Kai tik sniego atsirado, viskas, žievė. O čia turiu dar vieną mažylį. Pats paskutinis. Liko kažkaip rūdini vėlai. Tai aš jį paglostau čia. Jisai tokį mažytis visai. Tai užaugo jisai ėsdamos pienėm ir kitą batoną. Bet jeigu taip visiškai neduot maisto, patys ką išgyventų, nelabai atrūpų. Išgyventų, be jokių problemų. Tik aišku, jau obelėm būtų liūdna. Obelis, serbentų krūmai, agrastų krūmai, avietės. Avietės esu aptvėręs, tai kurios dar buvo išlindusios lauko pusė, viskas. Tuoj pat buvo sutvarkytas. Šiaip dar kas liečia jų mitybą. Dabar čia labai, labai populiarūs tokie straipsniai ir valdžios baimė Sosnovskio barštis. Aš patie, kad čia dabar baisu su to Sosnovskio barščiu, kai jisai čia baigė užkariauti Lietuvą. Nu, mano teritorijoje, tarkim, čia yra net, buvo tiksliau pasakius, net trys vietos tokios bendrijos tų Sosnovskio barščių. Nu, čia seniūnijom duoti uždaviniai, ten vienu žodžiu užduotis, ten išaiškinti, kur čia kas, straipsniai rašomi, viskas. Nu, ir kažkaip man labai keista, kad chemikalai ten... Fizinės priemonės, o biologinių priemonių jokių nėra, nu niekas nėra paminėjęs, kaip su tais barščiais kovoti biologiniam priemonėm, pavyzdžiui. Tai atsitiko taip, kad aš kada paleidau triušius, čia va toj sodyboj šitai, tam, nu, sodybinėms klypė. Čia buvo labai daug tų barščių ir buvo tokie, nu jau, tie kamienai labai rimti tokie, jau kaip reikalas. Nu ir tos žiedynus užaugino vieną kitą kartą, nu aišku, mama čia sveikatos neturėjo, aš pats retai atvažiuodavau, tai nebuvo kam tų žiedynų kapoti, nu nekirdo. Pribiro čia tų sėklų, pradėjo dykti pavasarį. Tai kada aš savo triušius paleidau, tai visą tą reikalą jie man sutvarkė per vasarą, visiškai. Barščių nebeliko niekur, absoliučiai. Tik tai dyksta tos sėklelės, tie du lapeliai išlenda, jų nebėra, ir visur nušlavė. Rudenį jau pradėjo ėsti tos didžiuosius lapus. Tų jau saugusių barščių, bet jau jie taip jau nudžiuvo. Tai žiedynai buvo nukapoti, aš manau, kad kitais metais jau čia mano sodyboj, čia tam sklypė, jų nebebus iš viso. O jau ten kitus, kur ten reikės žiūrėti, ten kažką jau kitaip reikės ar kapoti žiedynus, matysim. O čia sunaikino visiškai, suėdė gražiausiai be jokių problemų. Tai gal reikia dar
Sugalvoti, kaip tos triušius ant pavadėlio ir ten pririšti toj vietoj. Nu, ne tik triušiai, yra dar tų kas maitinasi tais ir sasnauskio baršiais, bet gal sakyčiau, tegul tie valdininkai pasuko galvas, kurie labai jau čia akcentavo baimę tokią didelę tų baršių. Nieko čia nėra. Ir užsijėmus, pamaščius visokių tų variantų yra įvairiausių. Ir kad ten baimė tokia, kad čia jau bus visą Lietuvą apaugusi tais baršiais, galite nesibaiminti, jokių čia nebus apaugusi. Triušių reikia? Nu, ne tik triušių, yra dar ir daugiau tos gyvūnėjos. Tik tai reikia laiką ir vietą parinkti, kad būtų galima gyvūnėje tą ten panaudoti, ar tai aptverti, ar kaip. Ir viskas, ir visa problema. O šiaip šerti narvuose, tarkim, baršiais, ne, jau aš to tai nepatariu, to jau nereikia daryti. Čia negali žinoti žmogus, kaip yra, tarkim, jisai ėda nuodingą augalą tas triušis, bet jis ėda dar ir kitokį maistą, galbūt, kuris neutralizuoja tuos nuodus. Ja, atsirenka pats. Čia gali būti toks variantas, ir paskui vien to šerint nunuodyti gali. Čia gamta susitvarko pati, tik geriausiai, kad ją nereikia kištis. O kai jau pradedam kištis, tai tada paprastai nieko gero nebūna. Tai galima ir vat štai laikinuosius aptvarus apgyvendinti čia triušiukus. Taip pamaščius, tarkim, jeigu kokio žmogaus žemė yra, nu tai čia, sakau, tų besimaitinančių tais barščiais, jie kada dyksta, jaunikai yra tokie žali, vešlus, minkšti, tokie kaip salotos, net žmogui seilė varva, žiūrint, kad su grėti negalėtum pasitaisyti, lyg tai. Tai tuos mėgsta irgi ir būna net ir karvės nuėda. Ir visa problema. O dabar, kad žiūriu, kad išpūtė ten o Jėzus, rodos, kai jau čia tie barščiai visai tą Lietuvą pražudyti. Nu, iš tikrųjų, jie dažniausiai augo ten, kur nei karvių nieko nebūna ir tos vietos, kur tokios gyvūnijai nelabai, priemiesčiai, pakilis. Nu, taip, bet tai vis dėlto reikia kažką galvoti, reikia iš ne tik, kad chemija, tarkim, su chemikalais mes čia bandėm. Su tuo vadinamu rundapu. Nu ką, jie apipurkšti buvo, raitė, kraipė galvas, ten tuos lapai visai mazgai sėjo, bet jie vis tiek jį išliko. O kai triušiai čia praėjo pas mane, viskas juoda žemė ir pasibaigė visas augimas, jie nebeliko jokių daigų. Tai čia jau daugiau nebebūs toj vietoj. Žodžiu, reikia siekti nacionalinę Lietuvos triušio gvardiją ir kovoti su barykščiais. Valdžios vyrai tegul užsijima, nu bet kad kaip pasižiūri, daleiskim, kad skrenda nekurie valdžios asmenis į Japoniją per Atlantą, nu tai ką čia norėti. Nu, tai pažinimo, noras pažinti pasaulį. Nėra ko norėti čia jau. Bet druskos kažkokios tai jie gamtoje randa vis tiek, be automobilio, nuo druskinotų kelių. Kažkur matyt gal šiek tiek ir randa, bet kad juos druską traukia, tai matosi. O tai gal duodi kažkiek? Ne, aš praktiškai ne. Druskas neduoda. O, pavojus. Juodasis jau pylė su kojom į žemę. Nors laižomoji galvijų druską nepakenktų, reikės padėti ant juoko. Bet baisu, kad nepersistengtų, otkame. Nu, jau. Tai o ką, seiko nejaučia? Nu, iš pradžių, jeigu gausiai taip gauna, gali nepajusti. Gal ir nepajusti. O tai nėra pas juos, kaip kitose, pas kitus gyvūnus, kad yra, na, kažkuris atsakingas už saugumą? Žiūri, nu, ar nėra pavojus. Čia aš bent jau nepastebėjau. Kaip kuris pamato pavojų, tas ir skelbė. Ir viskas. O ten, kad sargybinis būtų, ne. Na, o žiūrėk, kaip dugną tvarko. Ir čia buvo atvažiavę, numetė gabalą. Tokį purviną druskos, bet jie neužkabino. O čia kažkodėl labai jau duomisi tai tavo mašiną. Skanus mano automobilis. Būdavo vasarą, atvažiuodavo kas nors, tai triušiai tuoj pat po apačią ir tarkuoja. Nu, iš tikrųjų, tai jie prakasti gali, drąsiai. Sakau, gal tau dugna rūdį sėda, ką čia kalbi dabar, sako rūdį. Nes aš žinau istoriją, kaip šaldytuvo laida. Nu, ai, šaldytuvo laida, tai man asmeniškai į triušį, į nutrėjį yra pragraužusi.
Ir lapė yra bandžiusi prakasti, kambarį laikiau kažkada. Gavo per dantis. O čia įdomu, aš išvažiuosiu po to, kai čia man viską sutvarkys papučiai. Ne, kad jie čia mat čiupinėja, kur yra sūrus sniegas. Jie ne už metalą ima. Jie ima tik tai sniegą už sūrų. Vasarą taigi sniego nėra. Jei ten tas matyti metalas druskos turi, tai būtų važiavęs toksai žmogelis pas mane. Jisai sako, aš neįsiu į kambarį, mėgosiu mašinoj. Mašina nusivarė ten, prie to šuns, ten metalpa. Nu, ir rytą, jau čia vasara buvo rytą, nu, sako, taip neblogai mėgoju, bet kaži kas man visą naktį mašiną graužė. Apie Sosnovskio braščius mes dar pratęsime temą ne vienoje laidoje. Truputį lūtirkite. O dabar reklama. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto. Būdų link. Bingas. Karaliaučiaus gatvė 4. Sigitas. 60-ties. Buvęs kariškis. Dabar sausumos pajėgų atsargos kapitonas. Turi daug draugų. Mėgsta su jais bendrauti. Tačiau įdomiausioje pokalbio vietoje ir vėl sugedo kompiuteris. Nebe pirmas. Sigitai, na nekalk, tu sugedusiu kompiuteriu. Greičiau neški visi gps.lt. Ten remontuoja stacionarius ir nešiojamus kompiuterius. Taip pat foto ir video techniką. Be to superka su defektais ar neveikiančius nešiojamus kompiuterius. Parduoda visų modelių navigacinės sistemas ir kompiuterinę techniką. Stoties 8, Šiauliuose. Prieš 5 metus šioje sodyboje filmavau šikšnosparnius, kurie ieškojo vietos peržiemoti. O, kas lengti, galvo neprasiskelk. Čia yra šikšnosparniai. Tiksliau pasakius, dar kitaip vadinamas didysis ausylis literatūroje taip rašoma. Nu, kad aš labai didelį jo nepavadinčiau. Priklauso vabžiaėdžių būriui, jie čia įsitaisė žiemojimui, bet dar ne visiškai. Čia dar tik tai, kaip čia pasakius, žvalgyba. Vakar čia jau buvo 3, šiaip jau senesniais laikais tai jau būdavo gan mažokai, būdavo po 1, po 2, o kai kuriais metais iš viso nebūdavo. Lietuvoje, tarkim, iš šikšnosparnių, čia yra mažiai šikšnosparniai taip vadinami, vienos šeimos 13 rūšių yra. Kas įdomiausia, 13, tarkim, 13 rūšių pelėdų, 13 rūšių šikšnosparnių. Tokie su mistika surišti skaičiai. Žvėrelis šitas irgi su mistika. Surištas, tai labai susijęs. Ir žiūrėkit, paveikslai, pasakos iliustruotos, tai jeigu ragana, tai su pelėda ant pėties ir po albi būtinai šikšnosparnės kavo. Tai tokie jau jau tokie tas gyvenimo būdas toks yra, nu, nepilnai ištirtas ir toks paslaptingas, užtat žmonės labai traukia. Šiaip jau nelaisvė jų laikyti aš nepatariu, yra sudėtinga. Tai ir vabžiaėdi žvėrelis maitinasi tik tai vabžiais, dažniausiai jos gaudo orį. Norint išlaikyti nelaisvę, jau turi pilną kambarį prileisti įvairiausių skraidančių vabžių, kad jis galėtų maitintis. Ir dar aišku šviesą išjungti. Ir šviesą išjungti, taip, kadangi maitinasi išimtinai tik tai naktį. Vasarą jų sklepuose, pusrusiuose jų nebūna, jie būna tik tai lauke, būna palėpėse, būna inkiluose, drevėse, kur plyšį kokį randa, ten gyvena sėkmingai. O šiaip žiemos metu, o tokios patalpos, arba akmeniniai šuliniai, jeigu yra kaimuose užsilikusių akmeninių šulinių, tai labai dažnai kad būna, kad jie ten nakvoja, žiemoja. Bet atsitinka ten tokių problemų, kai jie kartais į šulinį paprasčiausiai į vandenį krenta. Ir jau čia nėra gerai. Geriausia jiems žiemoti va tokiuose rūsiuose. Nu ir taip žmonėm norėtųsi pasakyti, kad radę, tarkim, atkabantį kaip šitą, kaip čia pasakius, nuskinti jo nėra būtina.
patalpą, jeigu jisai yra išsirinkęs, reiškia, jam ta patalpa tinkama, tik tai kitą kartą žmonės galvoja, kaip jisai galėjo papulti, kad rodos tiek sandaru visur, plyšelių niekokių nėra. Iš tikrųjų, tai jam plyšys nieko nereiškia, gali būti visai mažytis, kaip ir peliai panašiai tas pat. Su planetiniu moka. Jis moka puikiai įlysti, nežiūrint to, kad jo ir sparnai atsikišė ir viskas jis pralenda per mažiausią plyšiuką. Tik tai tokiose patalpose, jeigu ten, tarkim, žiemos metu bus daug dūmėjama ten, ar varikliai kokie veiks, jau aišku, iš tokios patalpos reikia išnešti. Bet išnešti reikia tik tai, kada jau yra pliusinė temperatūra, o ne kada speigas, kitaip jis gali sušalti. Bet tai norint jį išnešti vis tiek tada, na, jis įmant nepadarys, ko nors pirštelių krovio nepaleisgi. Ne. Šiaip tai jis siejamas ir su vampirizmu. Su vampirizmu siejami dėja ne mūsų. Čia jau tropiniai Pietų Amerikos šikšnosparniai, taip yra tokių. O mūsiškiai dėja ne, vampirizmu nepasižymi. Krimstelti, jeigu ir krimstelės, tai praktiškai ten žmogaus oda jam per storai yra, jis nelabai įkanda. Į tą vietą turi kasti keletą kartų, jeigu jau taip, kad pajustum. O iš tikrųjų tai ne, tai yra neagresyvų žvėrelis visiškai. Vieną pabandysim mes nuimti, kadangi jisai čia jau buvo aiškiai atsibūdęs, jie dabar pažiūrėkit, nageliai. Begalinio kibumo nageliai yra. Mažiausias nelygumas ant paviršiaus ir jau jis tučto jau prisikabina taip, kad va, nuimti jį yra be galo sunku. Kokie jisai didumo? Dabar įmygęs. Dabar matot tuo ausis, dėl ko jisai ausyliu vadinamas. Įspūdingos ausis, jis jau dabar ir nepakėlęs ir va, užpakalinių kojų nageliai matosi. Nu, aišku, jis tuoj dabar atsibus. Jis tuoj atsibus visiškai, kadangi jis yra skraidęs jau praeitą naktį. Aiškiai matosi, jisai ne čia kabėjo. Va, ir parodys ir antrą ausį. Orientacija jų erdvėj yra grinai ultragarsinė. Va, sparnai sveiki, gražus. Yra tekę matyti skylutį, matyti ar šovė kažikas, ar kaip ten buvo. Jo, dabar jis jau įsižiojo, čia reiškia, jis jau pyksta. Na, aišku, kad pyksta, kad pažadinom. Turiu minį, kad... Aišku, pyksta, kad pažadinom. Ir, va, ir nageliai va ši čia yra, ant sparno. O odinė plėvė yra tarp jo pirštų. Ir skraido jis labai puikiai, orientuojasi ultragarsu. Ultragarsas, jis pats leidžia ultragarsą, ultragarsas atsimuša į objektus ir grįžta jam atgal. Užtat jis gali skraidyti visiškai užsimerkęs ir gali būti bekių. Kailis, kaip matot, va, koks švelnus, gražus. Jeigu jis būtų tokio didumo kaip lapė, tai jie visi būtų išmedžiuoti dėl tokio kailio. Koks žvilgsnis. Nu, jis, aišku, jau neužilgo ir kils jau. Uodega turi nagą, va, nagelį tokį. Nu, jis jau šiandien labai naudojasi, bet labiausiai naudojasi užpakalinių kojų, va, nagiukais. Nu, ir matot, jis spūdingos ausis, tai iš visų visų 13 rūšių, tai šito ausylio yra pačios įspūdingiausias. Čia dar jis nepastatė, jau kaip pridera. Šiaip jūs gražiai jas pastato, kaip tokios trupučiuką primena avino ragus. Akis, kaip matot, mažytės visiškai, jam jos praktiškai kaip ir nereikalingos yra. Jie yra vienišiai, atsiveda patelį vieną arba du vaikus, nėštumas 55 dienos, ir tas vaikas įsikibęs į plaukus, ilgą laiką skraido kartu su motina. O paskui jis jau pradeda gyventi savarankiškai, kad ir visai mažas būdamas, bet jau pradeda skraidyti. Čia dar matosi, va tokie, va čia vadinasi kramsliai, čia tokios yra netikros ausis. Kada jis miega, tas sutraukia po pažastimis, o šitie kyšo. Dominuoja spalvos pilka ir ruda. Ir pas visas rūšis panašiai vienoda ta spalva būna, nu tik tai pasitaiko albinosų, tik ne šitų. O nykštukinių visai mažyčių būna albinosų, o šitų ne. Kažką sako. Žmonėms nukabinėti jau mes nepatariam. Griežtai negalima. Tik pakliuvusius į nelaimę reikia gelbėti. O taip jau jie, jeigu jau kabo, tai jau nukabinti jokių būdų nereikia. Žemė jis vaikšto puikiai ir labai greitai, vos ne kaip pelė.
kaip nekeista. Netrukdo jam tie sparnai vaikščiuti. Draugelis ką daro? Draugelis nieko alsuoja. O alsuoja, tas irgi čia pajuto, kad kažkas ne tai. Gal jie truputį ir signalus vienas kitam gali parduoti? Gali, aišku, gali perduoti. Čia sunku pasakyti, bet jis nečirškė šį kartą balso, jis nerodė. Šiai balsą jie turi. Čia čirškiantis toks balsas, džeržgiantis, bet dabar nieko nesakė. Žiemos miegu jie miega ir miega jie per visą žiemą iki pavasario. Yra rūšių, kur išmiega 5-6 mėnesius. Šitie nelabai, šitie trupučiuką mažiau. Ir per atodrėkius išskrenda paskraidyti. Nu, gal bandyti pakabinti. O kur tu šiandien matą? O, va, šaunuolis. Antra koja man dar du. Nu, įsikipti tą mūrą. Čiup. Va. Viskas. Nu, dabar jis, aišku, čia pasimankštins šiek tiek ir paskui jau dinks iš čia. Žiemos metu temperatūra nukrenta, kūno temperatūra jau nukrenta iki aplinkos temperatūros. O širdies ritmas sumažėja iki keleto dūžių per minutę. Taip, kad jis sunaudoja labai mažai energijos. Ir jie nėra imitę, tarkim, taip kaip barsukas, kad eina gulti ten lašinių prisiauginęs. Žiemos miego šikšnosparnai ne, jie nebūna nusipenėję. Tik paprasčiausiai sulėtina medžiagų apykaitą. Mačiau literatūrai prašyta didysis ausylis, kad čia didžiuoju kažkaip ne. Gal dėl tų ausų didelių? Gal dėl ausų nebent tik tai. Tai vat, visakau, vienintelį rūšis, kur turi tokias ausis. Yra tai nakvišo gerokai didesnis, jau iš tikrųjų matosi, kai jau ten skraidovos nepaukščia dydžio. O šitie tai ne, jie mažiukai. Tai dabar pats tas turbūt metas, kada jie ieško, kur jau žiemužio praleisti. Taip, čia dabar yra žvalgyba. Čia dabar yra žvalgyba ir jis jau renkasi, kur čia praleis visą likusią žiemą. Bet šiaip tokiu laiku, tarkim, man kažkaip keista, kad truputį ankstoka eina į tą žvalgybą. Senesniais laikais, kada būdavo temperatūra dar tokia, jų nebūdavo sklepuose. Jie atsirasdavo tik tai gerokai pradėjus šalti. Čia sunku pasakyti, gal žiemą ankstyvą ateis, kas čia žin. O gal jiems čia dabar jau maloniau sklepuose ir mat jiems svarbiausia, nu kaip tas temperatūra be drėgmė. Drėgmė, tarkim, turi būti pastovi ir tos Drėgna turi būti. Nelabai, ne o būtent, kad drėgnumas turi būti toks, koks jau jiems reikalingas, ir kas svarbiausia, jisai nesvyruojantis. Rūsys reiškia, jis yra pastovus. Žiemą paprastai pastoviai ten. Nusistovi temperatūra, nusistovi drėgmė ir jiems to užtenka. Sausų patalpų jie nemėgsta ir labai šlapių nemėgsta. Mes esam tikrinę rūsius, tokius, kur žmonės laiko bulves po žemę, ten tos vietos irgi būtų, bet ten kažkaip labai šlapios lubos ir ot jiems netinka. O tai kokius priešus jie turi? Praktiškai priešų jie neturi. Priešų jie neturi, nu nebent tik tai, kada būna inkiluose, drevėse, ot kiaunė, jeigu randa, tai aišku, jo nepaliks. Bet šiaip, kada jisai skraido, jau sugauti neįmanoma, skrydis jo yra be galo, greitas ir labai... Nebent labai pasišiaušiusi moteriškiams. Nu, čia į plaukus, kaip jo, yra tokie mitai, kad velės iš išnos parnis į plaukus. Teisingai, plaukai ultragarso netmuša. Tai jeigu dama su labai tokia prabangė šukuosena, jis vytųsi kokį vabzdį, pilnai gali įsivelti. Čia nieko keisto. Bet tai nereiškia, kad jisai ten puls kraują gerti. Čia įsivėlė, tai bus kas ir išvedė. Tai be jokio žalos. Ir tam šikšnosparnai pačiam tam klientui. Čia jau tų odų tai dabar nedaug, čia būna jų. O, išrūko. Viskas, išskrido. O taip pat ir laidos eterio laikas baigėsi. Tad iki kitų pasimatymų kituose žaliuose namuose.